Sveiki, svarbi naujiena. Pirmąjį birželio savaitgalį Klaipėdą užlies džiazo banga. Atvyks ryškiausios džiazo žvaigždės ir džiugins visus nemokamose Klaipėdos pilies džiazo festivalio koncertuose. Todėl primiktinai siūlau visiems birželio 1-3 dienomis atvykti į kruizinių laivų terminalą. O su jumis, kaip visada, būsiu aš, festivalio vedėjas Tadas Grabys. Džiazas gyvoja tik grojamas. Tai improvizacija, drama ir netikėtumas. Kaip negalima ir du kart žengt tą pačią upę. Labas. Tavęs nesimato. Tai muzika. Be tabu. Oi. Be ribų. Tai va yra, kurią reikia priimti su šypsena. Kaip ir kiekvieno iš mūsų gyvenimas. Džiazas – tai muzika skleidžianti visuotinės vertybės. Tarpusavio supratimą, dialogą ir toleranciją. Džiazas visada pageria, pritrenkia ir įsismelkia į širdį. Aš džiazas – tai meilė visam gyvenimui. Džiazas vyksta tik dabartyje, nes jo neįmanoma antrą kartą pakartot. Džiaze nebūna klaidingų natų. Nes viena nata pateisina kitą. Džiazas yra ta muzika, kuri iš tikrųjų vienyje, kuri atveria sienas ir sujungia visų širdis. Džiazas yra orkestras, orkestras yra džiazas. Kas yra džiazas? Džiazas tai matyti yra laisvė, galimybė skristi, džiaugtis ir mėgautis gyvenimu.